šiandien mes ir vėl susirinkome į pokalbių laidą ir šiandien svečiuose pas mus Indrė Launikonytė. Labas vakaras. Labas, labas visiems. Indrė mums šiandien papasakos iš tikrųjų apie tokį netikėtą dalyką, ką jinai studijuoja, kas yra labai įdomu. Tačiau pradėkime nuo to, Indrė, kaip tu apskritai susidomėjai muziką, nuo ko visą tai prasidėjo? Aš visada sakau, jog muzika mano venomis teka nuo pat vaikystės. Mano apskritai visa giminė yra muzikali ir karta iš kartos būtinai kažkas kažkuo grodavo ir dainuodavo. Ir ne tik namuose, bet ir ansambliuose tais laikais. Todėl, man atrodo, mano likimas jau buvo nulemtas iš anksto. Ir man buvo 3 metai, aš labai gerai prisimenu netgi dainas, kurios skambėjo namuose. Kai tuo tarpu šiaip neatsimenu nieko daugiau. Vat kaip būna, kai savo 3 metų iš vaikystės gali kažką prisiminti, vat būtent muziką. Aš prisimenu būtent muziką. Ir prisimenu savo pačią pirmąją rugsėjo pirmą, kai man buvo 5 metai. Ir aš stovėjau už muzikos kabineto durų ir verkiau, nes aš jokių būdų nenorėjau į muzikos mokyklą. Ar tai per prievartą buvai nuvesta? Nuvedė, užrašė ir tokiu būdu aš tiesiog patekau ją. Galiu pasakyti, kad prisiminimai mano yra labai įvairūs. Visada pabrėžiu, jog labai svarbu vaiko gyvenime yra mokytojas, kurį tu sutinki ir kai tau yra 5 metai, tai yra labai, labai didelis indėlis jo į tave. Ir man pasisekė. Gavai gerą mokytoją. Aš tikrai gavau labai gerą mokytoją, su kuria iki šiol palaikom ryšius. Dėl to aš kiekvieną kartą dėkodama Dievui, tai būtinai padėkoju ir už ją, kad ji tokia yra. Bet vis tik tai nepadėjomam eiti tuo muzikos keliu visą savo laiką ir aš muzikos mokyklą mečiau. Wow. Man nepatiko groti, nors aš tai dariau geriausiai iš grupės. Man nepatiko dainuoti chore, nors aš vienintelė dainuodavau 3 balsą būdama maža. Aš nenorėjau. Aš tėvų prašiau, kad mane nuo 5 metų leistų mokyklą. Ir mama sakė, jeigu tu pati išmoksi skaityti, mes leisim. Ir aš pati išmokau. Aš nežinau kaip, mama sako, aš irgi nežinau kaip. Čia manis labai norėjai. Ir jie mane apgavo. Taip, ir jie manęs neleido. Žodžiu, neilgai iš tikrųjų truko tie mano mokslo muzikos mokykloje, aš palankiau 3 metus. Ir tiesiog, man buvo neįdomu. Aš nesuprasdavau, jog man per naktį tėvai ištaisydavo solfedžio namų darbus. Tiesiog. Tai, ta prasme, ant kiek reikia nesuvokti, ką tu darai tenai, taip, kad nesuprasti, jog tau yra perrašyta tavo visi taip pratimai. Ta prasme, ir taip mano muzika tenai ir užsibaigė. Bet namuose aš visada grojau savarankiškai. Vat kai nereikia, tai grojai. O tai galbūt tau nedavė groti, kai tu muzikos mokyklai buvai tuo, kuo tu norėjai groti, ar tu grojai tuo pačiu instrumentu? Aš grojau pianinu. Ir man sakau, man labai gerai sekėsi. Mano pirštai labai ilgi, mano ranka, vis tik kas pamato, sako, tu turi pianistės ranką, tu turėjai būti pianistė, nu ir čia kaip yra mano. Jo, tai va. Ir iš tikrųjų, pas mane namuose visada skambėdavo M1. Aš išgirsiu dainą, bėgu prie savo pianino ir groju. Ir man tam nereikėjo muzikos mokyklos ir tos bazės, aš tiesiog iš klausos viską atsirinkdavau. Kaip nežinau, kaip išmokau skaityti, taip nežinau, kaip išmokau groti akordais. Man tai yra mistika, tikrai. Ir muzika namuose skambėjo kiekvieną dieną. Aš grojau, dainavau, tiesiog nejau į muzikos mokyklą. Sulaukus paauglystės, aš atėjau į kultūros namų centro atranką būti grupės vokalistė. Jau atėjo įkvėpimas antras, ar ne, kad čia jau nebe per prievartą pati. Štai ką reiškia paauglystė. Taip. Va, ir aš tam patekau. Ten aš grojau pianinu, mano sesė dainavo, mes abi dainavom. Būtent ten aš pradėjau mokytis groti gitarą.
Ir mes turėjom puikius metus, visi renginiai ir festivaliai ir kelionės užsienį buvo mūsų. Ir iki tol norėjusi būti policininkė. Tavo svajonė buvo būti policininkė? Aš negaliu patikėti. Aš nuo 5 metų tvirtai žinojau, jog aš būsiu policininkė. Tai kas, kad man patinka groti ir dainuot? Na ir kas? O mano tėvelis buvo policininkas, bet tai visi jie grojo ir dainavo, taigi netrukdo. Ir aš kažkaip taip ir įsivaizdavau, jog ir man tai bus. Ir tiesą sakant, ta grupė mane turbūt išvedė iš kelio į visišką muziką. Ir būdama 18, aš jau tvirtai žinojau, kad aš važiuosiu stoti būtent į muziką, į džiazą. Toks dar vienas nukrypimas. Man jau toliau tada jau tokia lengva šoko. Nes... Ne, iš tiesų nebuvo visai taip gražiai į džiazą. Dabar dar bus vienas šokas, kuris iš pradžių įvyko man. Aš įstojau populiariąją muziką, nes aš labai įsivaizdavau, jog mes ten dainuosim Beyoncé, Madonna, ten Whitney Houston, eina savo populiarioji muzika, Aguilera. Ir rugsėjį aš atvažiuoju nusiteikusi mokytis dainuot ir suprantu, jog ta populiarioji muzika tai yra džiazas. Kas mano namuose niekada neskambėjo, man niekada nepatiko. Aš žinojau tik Summertime standartą, kurį žino visi. Taip, taip. Ir nieko daugiau. Ir man tai buvo pragaras. Aš pradėjau gailėtis, kad stojau į džiazą. Mhm. Tai kur ta populiarioji mano muzika? Turbūt tu mašiai su pop muzika. Taip, taip, nes tu būdamas jaunas, tu įsivaizduoji viską praktiškai tiesiog. Taip. Tai va, tai visus metus aš tiesiog gelbėjausi savo žinomom dainom, kurios daugmaž traukė į bliuzą, kas visai tiko džiaze. Ir aš visada pabrėždavau, jog man didžiausia bausmė, tai kai mane uždarytų į kambarį, užleistų man džiazą ir užrakintų, ir aš negalėčiau išėjti. Tai va, čia būtų viskas. Tai va, taip praėjo visi metai. Ir... Ir aš grįžau atostogauti į namus ir aš nepratariau ne garso. Aš nedainavau jokios dainos, aš neklausiau muzikos. Aha. Tai buvo visiška tyla. Ir atvykus vėl studijuoti į antrą kursą, mano dėstė sako, kaip tu gerai dainuoji, kur tu mokėsi per vasarą? Nu, bet tu visą vasarą nedainavai ir tau savo, kad tu labai gerai dainuoji. Aš tiesiog manau, kad visa turima informacija, kurios buvo labai daug, susigulėjo. Vis tiek ta praktika, ką tu darai, jinai kažkokiu būdu įgijo formą. Viskas susijungė ir tapo muzika. Ir sakau, tikrai niekur nesimokiau, bet būtent nuo tada aš supratau, jog norint dainuoti visus stilius gerai, tu turi studijuoti būtent džiazą. Ir todėl, kad džiazas yra visiškai improvizacinė muzika, tu išsibandai absoliučiai nuo iki, nuo baladžių, bosanovos, bliuzo. Visada sakiau, kad bliuzas yra mano širdies muzika. Liūdnos, ilgos, tamsos, natas. Kas labai neįtikėtinas su tavim tave matas, iš tikrųjų. Bet keista jo. Ir pats džiazas, jis yra toks spalvingas, su tiek daug natų, ir apie jį tikrai yra tiek daug anekdotų, kur paprasta liaudis, kuri klauso popsą, kuria turbūt juos, nes yra anekdotas apie tai, jog tarkim roko gitaristas groja 4 akordus 1000 žmonių, o džiazistas groja 4 žmonėms 1000 akordų. Štai toks tas skirtumas. Ir iš tiesų tu tada pradedi maudytis garsuose, tu pradedi girdėti tau, tarsi atsiveria ta muzikos plotmė. Ir aš visai sėkmingai baigiau džiazą. Aš iki šiol prisimenu patį didžiausią komplimentą iš savo dėstytojos Kilčiauskienės Giedrės. Aš prisimenu, atėjau pas ją į 3rą kursą. Prieš tai man dėstė kita dėstyta. Jis sako, na tai pasižiūrėm, nu ką čia turim. Taip, taip, taip. Ir aš pradedu dainuoti, jis sustoja groti ir sako, tu žinai, kaip faina, kad išeina pirmas žmogus, kuris moka viską dainuoti. Ir man, aš sakau, aš iki šiol atsimenu, tai buvo pati pirma, 3rą kurso pamoka.
Ir man tiek daug davė, man labai daug suteikia pasitikėjimo savim, kas atlikėjai yra visiškai, nu, turėtų būti toks pagrindas, toks įsižeminimas to, ką tu darai. Ir, nežinau, Dievas turbūt išgirdo. Ir pradėjo man siūsti muzikantus, koncertus. Taip aš įsisukau į muziką, taip aš pradėjau koncertuoti Vilniuje, pradėjau kavinėse. Kažkaip nuėjo garsas iki Šiaulių, ten sukūrėm roko grupę. Čia dabar visos pasakos apie Indrę bus atsklistos iš tikrųjų. Taip, iš tikrųjų buvo toks visiškai toks, kaip čia pasakyti, jeigu neturėjau tokios tikros paauglystės, tai ta paauglystė turbūt persikėlė muzikoje ir visuose jos žanruose, kai turėjau visiškai pašėlusią laisvą scenai, kai su grupės, kurio tu groji, galėjai tiek atsipalaiduoti, kad nusimauti batus ir šokti scenoje base, kai lyja ir tave purto. Nes tu nepagalvoji, kad laidai visur, jo. O, ne, prisimenu, vienas koncertas vyko kieme, kažkoks didelis baikerių sezono, ar atidarymas, ar uždarymas, neprisimenu. Ir taip faina, naktis, lyja, rokavo muzika, tu scenoj, hebra labai tave veža, grūvas. Ir aš nusispiriu batelius, šoku, scenoj šlapia ir jaučiu kaip krečia ir aš tik dainuoju ir taip iešku, kur čia mano batai? Jo, tai yra tokių tikrai fainų momentų. Ir vis tik, nu, yra laikas šėlioti ir yra laikas saugti. Taip. Baigusi džiazą, įstojau į pedagogiką. Toks irgi dar vienas visiškai priešingas etapas, iš tikrųjų galbūt. Visiškai priešingas iš dalies, nes jeigu tu sieki būti atlikėja, tai tu ir turėtum kaip reiti tą vagą ir prie ko čia tą pedagogiką, ar ne? Bet mane labai labai įkvėpė mano dėstytos pavyzdys, man taip, mane taip žavėjo, kai jinai man aiškindavo, kaip tai padaryti, aš galvoju, dieve, kaip tai laisva, tu nori kažką padainuoti, Ir tu pasakai, kaip tai padaryti, kaip faina, ir aš taip noriu. Ir aš įstojau į pedagogiką, turiu prisipažinti, tai buvo patys neįdomiausi metai mano gyvenime. Nesgi neįdomiau negu džiazo pirmi metai, ar ne? Ir aš supratau, kad ta pedagogika, tai ta buvo diplomas. Nes viską, ko man reikėjo, aš džiaze ir gavau. Absoliučiai visas žinias, kurias aš taikau savo mokiniams, taikau ir vaikams ir suaugusiems, tai yra tiesiog iš džiaze įgytos per praktiką, per anatomiją, kurią tu pradedi tiesiog jausti savo kūną, kur gyvena kokia nata. Ir pedagogika man suteikė diplomą, dėl ko aš šiai dienai tiesiog jaučiuosi saugiai dėl rytojus ar dėl ateities, ar ne? Taip. Bet daugiau nieko. Bet tai buvo tiesiog dar vienas etapas, gaila, kad jis buvo labai pats nuobodžiausias, bet aš manau, kad visą laiką žmogus iš bet kokios situacijos pasiema kažkokios patirties ir kažkiek žinių vis tiek jau buvo, kad nėra taip, kad jau visiškai veltui, bet... Taip, nes aš tuo metu tiesiog įgijau gal tam tikrų pažinčių. Jeigu to nebūtų, tai gal vėliau kažko kito nebūtų. Taip, taip. Baigiau pedagogiką. Sėkmingai dirbau ir džiazo mokykloje, ir privačiai dėščiau, ir vis dairiausi, nu ką čia dar paragavus. Ir čia dabar atėjo ta įdomioji dalis, ar ne? Taip, ir va čia va atėjo ta muzikos terapija. Tiesą sakant, pasijaučiau kaip vaikščiant erdvėmis. Vienu momentu dirbau Jono Basanavičiaus progimnazijoje, dėščiau muzikos dalyką. Ir gaudavau iš sekretariato laiškus apie seminarus, apie vykstančius kursus, kvalifikacinius ir taip toliau. Ir staiga atsidarau vieną laišką ir žiūriu, štai Lietuvos muzikos ir teatro akademija susijungia su medicinos fakultetu VU ir įsteigė tokią specialybę muzikos terapiją. Ir man prieš tai buvo labai negirdėta ir šiai dienai, kai kam nors pasakau muzikos terapiją, Man taip pasidaro gaila, kad niekas apie tai nežino, nors prieš du metus aš pati taip, kas tai yra. Taip, taip. Ir mane labai sudomino. Iš tikrųjų buvo gan sunku, nes tam reikėjo ruoštis, tai buvo kursai anatomijos,
apie kraujagyslės, apie raumenis, apie visą žmogaus sandarą ir daug labai psichiatrijos, kad tu galėtum stoti į tą dalyką. Ir kai susirenka muzikantės, kurios iki tol yra dainavę ir jums pradeda aiškinti apie mediciną, tai yra žavesio tame. Bet supranti, kad jeigu tu labai nori, tai tikrai nėra nieko neįmanomo. Ir nors visada norėjau būti policininkė, nes vat tėvelis policininkas, o mama medikė. Tai va dabar kažkaip gavosi, kad palinkau į tą pusę medicinos. Ir esu medicinos studentė ir iš tiesų muzikos terapija yra labai prasmingas dalykas. Ir kas paklausė apie tai, aš užsivedu nuo širdžiai pasakoti daug ir man tai patinka, kad žmonės klauso, klausia. Nes tai yra įdomu, mes su tavimi vat, irgi prieš filmavimą, kai kalbėjom ir tai buvo tas klausimas. Tai yra kažkas naujo ir negirdėta. Taip, ir vat, kai tu man pasakėjai muzikos terapiją, man tai atrodo, aš kaip sakiau, įsivaizduoju, kad sėdi kur nors čia tau kokie nors paukšteliai čiulba, ten gal koks nors instrumentas groja. Bet tai yra medicina, vat kaip ir tu pasakai, kad žmogaus anatomija, kraujagyslės, visa kita, tai yra grinų griniausia medicina. Taip, ir iš tiesų buvo ir toks šokas, kai aš gavau savo tvarkaraštį ir na, muzikos terapija, tu tikėsi tos muzikos kažkokios ir tu supranti, kad tos muzikos tame yra gal 10%, o pagrindas yra neurologija ir psichiatrija. Ir iš tiesų, vat, kaip sakai, tas klausimas muzikos atsisėdus ir relaksacija, tai yra tik viena labai labai maža dalis muzikos terapijos, kuri taikoma absoliučiai ne visiems. Ir ką aš veikiau, tai visiškai nebuvo to, nes aš dirbau Vilniaus psichiatrinėje su šizofrenija sergančiais asmenim. Ir iš tiesų man tai buvo iššūkis, nes aš labai turėjau tokią trauką į psichiatriją, į psichologiją, man buvo įdomu ir aš pasirinkau tą sritį galvodama, jog dirbsiu su depresija sergančiai žmonėmis. Nes tu supranti, kad jiems, na, tu tikrai gali padėti juos ištraukti iš to jos juodo debesio supančio. O šizofrenija yra kas kita, tu palaikai tiesiog formą jų, tavo yra užduotis pakelti jų nuotaiką, ištraukti juos tik tai čia ir dabar ir tu nesi atsakingas už tai, kas vyks už durų. Tiesiog aš tai grodavau, muzikos terapija yra visiškai nesvarbi tavo muzikinė patirtis, svarbu atsidavimas tam, ką tu darysi. Aš tiesiog duodavau instrumentą arba leisdavau jį pasirinkti ir pasakydavau, apgrok savo jausmus šiandien, arba padinok savo sielos dainą tiesiog su raide A, kaip tu jautiesi ir tu iš karto girdi, ar ta melodija yra liūdna, ar linksma. Ir vyksta labai daug klausimų, labai, labai didelis pokalbis, refleksija, kaip tu jautiesi, o tos juodos, tamsos, tavo natos, kas tai buvo, iš kur tas liūdesys. Iš kuris atėjo, iš namų atsitiko šiandien čia kažkas grupiai, ar tiesiog dėl to, kad tu pergyveni dėl savo būklės, kad jinai yra tokia. Ir iš tikrųjų klaidinga nuomonė yra suformuota, jog šizofrenija sergantys asmenys yra agresyvūs, nežinau, uždari. Taip, kai yra paūmėjimas, jie gali būti tokie. Bet iš tiesų jie tikrai neturi jokios grėsmės nekelia visuomeniai. Jie yra absoliučiai atrodo vienodai kaip mes. Jie yra dažniausiai itin gabus. Mano terapijos grupėj praktiškai 90% buvo muzikalūs žmonės su universitetais. Su manęs širpas dabar eina. Taip, iš tikrųjų. Su medicinos ir filosofijos specialybėm. Mamos auginančios muzikalius vaikus. Ta prasme, tikrai žmonės, kuriuos ta liga tiesiog ištiko. Ir jie, jokių būdų, intelektas jų nesiskiria nuo mūsų. Tiesiog jie turi tą ligą. Ir iš tiesų, aš labai jaučiau didelę prasmę. Aš grįžus namo, rašydavau refleksijas ir vat vieną prieš ateidama čia aš pasiskaičiau, aš apsidarykiau. Nes aš ten rašiau, jog kaip nenoriu šiandien eiti į terapiją, nenoriu dėliotis tų instrumentų, tiesiog šiandien man pačiai yra sunku. Jeigu tau sunku, tu gali labai perduoti tą jausmą kitam, o tai negali to būti.
Ir kaip ta terapija užsibaigė tuo, pas mane tą dieną atėjo tik vienas žmogus. Vos jis pravėrė duris, aš iš karto išsitiesiau. Nes kai tau liūna, tu tiesiog esi taip susmukęs. Taip, taip. Išsitiesiau. Pradėjau iš karto šypsotis, spinduliuoti tą savim pasitikėjimo būseną, kad labas, aš tavęs laukiu, kviečiu, pradėkim užsiėmimą. Ir iš tiesų jisai buvo toks gilus, toks atviras, gal turbūt dėl to, kad jis buvo individualus. Galima. Mes tiek daug išsiaiškinom, kad pacientas išėjęs man tris kartus pasakė, ačiū Indrė. Ačiū, Indrė. Ir dabar net man širpai eina iš tikrųjų. Tas pirmadienis, tada buvo man vis tokią prasme įgyjo. Kas keiščiausia, kad po muzikos terapijų, kurios aš vesdavau, man pačiai tai faina pasidarydavo po. Kad poveikį pajusdavo ne tik sergantieji šizofrenija, bet ir aš pati pasikeldavau. Gal dėl to, jog aš matydavau tą rezultatą, jog jiems faina, vadinasi, mes einam tą linkmę. Pasakau, bet tiesiog paminėsiu visiems, jog ypatingai terapija svarbu ne tik psichinių sutrikimų turintiems asmenims, apskritai visiems, absoliučiai sveikiems, dirbantiems, patiriantiems daug įtampų, streso vaikams. Ir vedžiau muzikos terapijas šią vasarą stovyklą jaunimo. Buvo 12 paauglių, nuo 15 iki 20 metų. Ir tai buvo pirmas vakaras, kada jie visi susitiko. Jie visi nepažįstami, visi po vieną. Na, paaugliai, tai aišku, kiekvienas su savo nebūtais ir nebūtais kompleksais ir nepagrįstais. Ir aš vedžiau muzikos terapiją ir iš 12 jaunuolių apsiverkė pusė, kurie visi pasakė, aš pirmą kartą suprantu, jog nepažįstamoje aplinkoj galima taip giliai pasijausti ir apsiverkti ir ant tiek atsipalaiduot, kad tiesiog visos emocijos išlenda į priekį. Manau, labai svarbi ir terapeuto empatija, kad neapsiverkti kartu. Taip, tu taip turi pajausti, ką jis jaučia, pajausti, kurio linkme vesti toliau tą visą terapijos seansą. Bet jokių būdų nepulti guosti, sakyti, jo, aš tave suprantu tikrai, nes galbūt tu nevelnio nesupranti, nes kiekvienas mes jaučiam kitaip. Taip ir tas žmogus iš sizoje galėtų net ir užsivertis, taigi, vat jam to žodžius pasakius. Tiesa, taip. Ir tikrai man buvo toks įspūdis ir kuo toliau, tuo labiau man atrodo, taip norisi įminti pėdą muzikos terapijos būtent srityje, kad daugiau atsirastų specialistų, kad žmonės daugiau apie tai išgirstų, kad suvoktų, kokio gylio tai yra dalykas, kuris gali labai, labai giliai paveikti, kaip muzika veikia žmogų apskritai, kokią muziką galima klausyti sergančiam šizofreniją, kokią depresiją, negalima rekomenduojama tiesiog. Nes galima tai galbūt viską ar neklausyti, bet kad muzika turi poveikį, tai tikrai, pažiūrėkit, kiek yra video sukurtų apie tai, kaip muzika veikia vandenį, kokios formos formuojasi, snaigės ir taip toliau. Aš prisimenu, kadangi aš labai daug dainavusiu su roko ir nuolat daug geriu vandens, tai aš apie tą savo vandenį vis galvodavau, kaip čia toliau patraukti nuo tos roko muzikos, nes žinau, kad jisai labai visas vandens ląsteles išardo, jis disharmonizuoja. Aš paskui net užkalbėdavau, kad čia viskas gerai. Bet iš tiesų muzika turi galę ne tik ir tavo sąmoniai, ir kodėl yra tos muzikos miegui. Aš pati, kai labai ilgai neužmiegu, iš karto įsijungiu YouTube'ą ir rašau kokios nors bangos smegenims, kad tu užmigtum. Ir galvoju, nu taigi nesąmonė, nu aš tai jau mane užmigdyti, čia yra visiškai jau. Bet tai tikrai veikia. Nes mes dažnas neįsivaizduojam, kaip daryti, ką daryti, ką tu užmigtum. Tai vat žiūrovai paprasčiausias dalykas, tiesiog pasileisti smegenų bangom kažkokį vat skirtą. Įdomu, iš tikrųjų labai. Nes aš taip kaip pagalvoju ir vat klausais ir vat
Tai pirmas dalykas, kuris buvo, vat, kad ta muzikos terapija atrodė tiesiog paprastas dalykas ir kad tai yra muzikinis dalykas, tai išaiškėjo, kad tai yra medicinos sritis, bet tuo pačiu supranti, kad tu turi būti ir pats labai stiprus psichologas. Taip. Nes tu turi psichologiją praeiti, kad tu suprastum tos žmonės, kad tu galėtum su jais dirbti. Tai visų pirma, net ne psichologija, mes turėjom labai daug psichiatrijos, psichoterapijos, o psichologija pas mus buvo klinikinė. Kur apskritai aš nebuvau girdėjusi, kad yra psichologija klinikinė. Taip, ir tai yra visiškai didelis pamatas, ką tu atsineši iš vaikystės į šiandien, koks yra ryšys sukurtas su tavo artimiausiais žmonėm, kad per tos tris pirmus metus susiformuoja tavo apskritai požiūris į pasaulį, ar tu priimi pasaulį kaip saugų savo, ar kaip priešą. Apskritai, yra netgi modeliai suformuluoti, kokie yra tavo tėvai ir koks būsi tu. Čia yra mokslininkų įrodymai. Ir iš tiesų tai yra psichiatrija ir nebereikalo yra renkamos tos visos dosije pacientų, kuo dirbo tavo tėvai, kokios buvo ligos, ne dėl paveldėjimo, o tiesiog dėl sukurto ryšio, kuris, jeigu ten taip ir taip, tai ateity bus taip ir taip. Prasme, man šitos studijos taip pravėrė sąmonę, absoliučiai tapau tolerantišką, ko anksčiau tikrai ne visada būdavo. Tiesiog pradėjau netgi geriau sutarti su žmonėmis, nes aš ėmiau juos suprasti. Supratau, kad nei vienas nėra kaltas, kad tam tikrose situacijose yra grubus, piktas atsikalba, nes tu pats net nežinai, galvoji, kad nepasakai nieko blogo, bet tu jam tarsi lieti žaizdą, kuri yra kažkur giliai vidur, tu jos nematai. Ir jeigu jinai būtų išorėje, tu jos neliestum tiesiog. Taip. Ir tu sužadini tam tikras reakcijas. Tai žodžiu, kad ne tik tai yra psichologija, tai yra tikrai psichiatrijos didelis pamatas, didelis bagažas žinių, ką tu turi žinoti, eidamas dirbti muzikos terapeutu. Elementariai vaikų visa psichologija, visa vaikų raida, kur netgi mokymosi sunkumai tam tikrai nulėmė vėliau tavo galbūt depresiją, galbūt kažkokį obsesinį, kompulsinį nerimą, kad tu pradedi save kaltinti, graužti, jog tu esi nevykęs, kaip aplinka prisideda prie viso to. Muzikos terapija yra labai svarbu žinoti viską. Viską apie žmogų, tiesiog artimai bendrauti ir žiūrėti, koks tas rezultatas yra čia ir dabar, siekiant kartais sustiprinti tam tikras emocijas, kartais tiesiog žmogui reikia palaikymo, kartais nieko nesakyti, kartais duoti užduotis pasipriešinimo, pažiūrėti, koks jisai yra gyvenime, kaip tvirtai stovi ant kojų, ar jisai eina paskui tą, kuris veda, ar jisai priešinas ir sugeba atstovėti save. Per terapiją labai labai daug išryškėjo tavo kaip asmenybės ypatybių. Aš turėjau tokią mergaitę, su kuria turėjom 5 seansus, vėliau jį nebelankė, dėl to, jog jie buvo tokie gan sudėtingi. Jie tikrai buvo labai gilus, jinai jautėsi sunkiai, jinai labai daug atsivėrė, bet jinai kiekvieną kartą rašydama ant lapelio, jog tai yra jokiai skauda apie tai kalbėti, jokiai skauda, kad ten aplinkoje yra taip. Kitas dalykas, jog po tų 5 užsiėmimų aš iš jos aplinkos susilaukiu begalės komplimentų, kas jai atsitiko, kodėl jinai taip pasikeitė, jinai tapo tokia linksma, jinai tarsi išsilaisvino, jinai pradėjo kalbėti, jog gyvenimas įgyjo prasmę, jog aš dabar suprantu, kad visos kaltės yra ne mano, kad čia ne mano. Na, jeigu tu sugebi vaikui kažkokiu būdu per instrumentą, kurį jis valdo, tai pasiekti, tai čia tiesiog, čia turėtų būti didelis bendradarbiavimas tėvų su terapeutu ir su vaiku. Tiesiog didelė tokia sąjunga siekiant vieno bendro gražaus tikslo. Nes mes kiekvienas, netgi tas pats sveikiausias, sveikuolis žmogus, turim gilių žaizdų, turim kažkokius spragų iš vaikystės. Mes tokia karta, kuri esam nedamylėti,
kuriems prieš tai tėvai patys nežinojo, kaip rodyti tą meilę, buvo šalti, susikoncentravę ties darbų dauguma ir tiesiog buvo sunkus laikai, kai reikėjo sugalvoti, ką man pavalgyti šiai dienai, ką parnešti šeimai į namus. Ir tas vaikas neturėdavo ką apsirengti ir taip toliau. Ir užaugęs tas vaikas savo šeimai, ką jisai gali duoti, jisai nematė, kaip jie apsikabina, jo niekas neglostė. Jisai toliau veda savo tokį režimą, kad yra darbas griežta. Čia yra didelis, didelis darbas, čia yra industrijos tiesiog pasiekmė, kas vyksta dabar. Bet... Tai aš klausau ir man toksai, tikrai man yra taip įdomu ir aš neįsivaizduoju, kokiu būdu, kiek laiko truko mokslai iš tikrųjų tavo šitie? Tai būdu, tai yra tiek mažai. Tai vat ir atrodo tiek mažai ir minėjai, kad pusę metų, ar ne, truko praktika taip, pati taip. Psichiatrijos ligoninėje, ar ne? Ir tu sugebėjai tiek daug pasiekti, aš manau, kad čia yra... Dėl to, kad tu pati iš savęs turėjai tą didžiulį norą padėti žmonėm, nes aš asmeniškai, aš turbūt, nežinau, gal ir baigus mokslus, jeigu tas baigčiau, aš bijočiau prieiti prie tų žmonių, nes aš bijočiau padaryti blogai, nes kaip tu minėjai, irgi ten galbūt negalima kažkurių instrumentų duoti, kažkokios muzikos paleisti, tai vat, iš tikrųjų tu šaunuolė, kad tu sugebėjai per tos pusę metų praktikos tiek daug patirti, tiek daug žmonėm padėti, kad jie būtų geriau, aš nežinau, aš esu šokęs. Pirmas kartas buvo visoms mūsų baisus, man buvo baisu tiek pat einant vesti muzikos pedagogikos pamokų į mokyklą. Tiesiog tau reikia ir tu tai darai ir tu žiūri, kaip tau sekasi, kaip tau gaunasi. Ir aš grįžus namo galvodau, blemba, iš kur aš taip fainai gerai moku paimti žmogų. Nes aš suprasdavau, kad mano pamokos yra įdomios, jog aš moku paaiškinti, kaip padaryti su balsu tam tikrus dalykus. Dėl to, jog, nežinau, manau, čia yra dalis dovanos, dalis tavo įgūdžių, ką tu labai nori ir ką tu stiprini ir ką tu darai su tuo. Lygiai taip pat buvo ir muzikos terapija, mano pats pirmas užsiėmimas, aš jį vedžiau ir man su kiekviena užduotim buvo vidinis nerimas, aš galvojau, o dieve, nepavyko ir čia negerai. Įsivaizduok, sėdi 12 žmonių, jie visi turi po instrumentą, mes darom užduotis ir jie su manim nebendrauja. Aš nežinau, jiems patinka ar nepatinka, aš neturėjus patirties, aš negebu žiūrėti, kaip kas jaučiasi. Juo labiau, kad pas šizofrenijos sergančius asmenys sutrikęs ne tik mąstymas, jausmai, jie jau nemoka reikšti. Velnias, nepasisekė, imam kitą užduotį, paimam kitą užduotį, žiūriu, nu vėl tas pats, ką čia daryt, nu dar vieną užduotį, nu dainuojam, nu grojam, nu čia, nu galvau. Ir atrodė, kad visa terapija buvo, eina savo, kaip man nepasisekė, ką čia daryt dabar. Ir tu save smerki viduj teisi, tai o kaip čia reikės? Ir aš supratau, kad viskas buvo taip, kaip ir turėjo būti, tik kai po pirmo pačio užsiėmimo jam pasibaigus, visi atėjo, padėjo savo instrumentus ir pradėjo man dėkoti. Buvo labai faina, eina savo, kad kitas kartas. Ir tu supranti, kad yra tam tikra dalis žmonių, kurie turbūt net nebūtina turėti tam tikrą sutrikimą, kurie šiaip nemoka reikšti jausmų, o tu tikiesi iš jų kažką gauti. Vadinasi, nereikia iš nieko tikėtis. Taip. Na, mes svarbu, džiugu girdėti, kad po pirmos pamokos pasirodo pradėjo dėkoti ir viskas buvo gerai. Turbūt antrą kartą būtum neatėjus, jeigu nieks nebūtų atėjęs, pasakęs, ačiū, buvo gerai. Aš turbūt būčiau labai gerai pagalvojus, kaip pasukti tai kita linkme. Aš būčiau labai paieškojus. Aš apskritai esu tokia perfekcionistė. Turbūt dėl ko aš norėjau būti policininkė vaikystėje, nes man labai svarbu tas galutinis teisingas rezultatas. Sakiau, jeigu būčiau advokatė, aš iš po žemų iškaščiau, kad tik laimėčiau bylą. Tai kriminalistė. Bet kriminalistė, taip. Man ir svarbu tas, kad ir muzikoje pasiekti tą aukščiausią tašką, kiek čia ir dabar yra įmanoma.
Taip, taip, nu, tai gal ir gerai, kad nesi policininkė. Geriau padėk žmonėm, kuriam labai reikia. Vis tik, kad dabar, kai pasakėjai, geriau padėk žmonėms, pratau, kad kažkaip susiję yra, nes policininkas irgi padeda žmonėms. Taip. Taip pat kaip ir medikas, muzikos terapeutas lygiai taip pat. Ir manau, kad atlikėjas taip pat, jisai dalindamas į savo emocija, jausmais, jisai suteikia kažkokių jausmų, gali tai būti kartais ir pagalba kitam žmogui, pedagogas, taip pat aš manau, kad mano misija padėti žmonėm. Labai gerai, man patinka. Tai va, o dabar truputėlį, manau, bus ir juoko, bus ir pasuks smegenėti. Ne, ašarų nebus. Indrė, neleis mum verkti šiandien. Nebent bus ašaros, jeigu, mėly žiūrovai, neatsakysite nei vieną klausimą. Dabar, taip, turim 10 klausimų, kurie iš tikrųjų yra susiję ir su Indre, ir bendrai su muzika. Tai va, tai būtų pirmas klausimas, apie kurį tarp kitko mes ir kalbėjom, kai Indrė buvo maža, užaugusi, norėjo būti. Ir variantas A – daktarė, variantas B – dainininkė, variantas C – policininkė, variantas D – mokytoja. Šiandien man atrodo, Indrė gal kokius, nu, mažiausiai 5 kartus pakartojo, ko jinai norėjo būti ir kad sekė mamos pėdom, ar ne, ir yra medikė. Taip, tai vat, Indrė, išduok paslaptį, dar kartelį, ta 6 ar 7 kartą, ko tu norėjai būti užaugus. Aš užaugusi, norėjau būti. Policininkė. Ir dėl to tu šiandien esi žalia. Ir vis dar nepamiršti. Taip. Reikia... su atspalviu žalia. Taip. Reikia su balta maikutė kaip medikė štai ir su žaliu kaip policininkė. Tai vat. Gerai, mėlėja, antras klausimas būtų, kiek pianino klaviatūroje yra klavišų? Variantas A – 64, variantas B – 102, variantas C 88, variantas D 112. Toks sudėtingas klausimas būtų ypač tiem, kurie nieko bendro neturi su muzika, nes net ir mokykloje turbūt nemokė, kiek yra. Ne, nemokė tikrai. O kaip tu įsivaizduotum? Aš nesivaizduoju, aš jau grojau pianinu. Nežinau, nepasakysiu. Tai man turbūt irgi užsiblokavo, žinai, kažkada, nes aš turėjau groti koncerte ir man pasakė, kad aš negrosiu, čia mokyklos laikais. O žinai, vaikui, va, irgi, pasakai, mokytis, pasakė, ne, gros kita mergaitė, nes tos mergaitės mama labai prašė, kad grotų, jinai per mamos dieną. Tai va, tai buvo labai liūdna ir aš atsakiau, viskas nebegrosiu. Tai va. Tokia liūdna patirtis. Taip, bet ją dabar su juoku prisimenu, iš tikrųjų, nes esi vaikas, tai čia nieko nepadarysi. Tai va. Tai, mėlėjai, atsakymas yra net 88 klavišai. Skaičiavai, ar tau dėstė, sakė, kas nors? Aš tiesą sakant, esu ir skaičiavusi, bet turbūt ir sakė. turbūt, bet turbūt, kad skaičiavai, bet žinai, dėl to, kad skaičiavai, ar ne? bet esu ir skaičiavusi, taip. Taip. Dabar trečias klausimas. Šiuo metu Indrė studijuoja kur? Variantas A, tiksliau K iš tikrųjų, pedagogika, variantas B, medicina, variantas C, menus, variantas D, dizainą. Tai vat, jeigu įdėmiai klausė pašnekovai, tai jie tikrai jie turėjo išgirsti, kad menus ir pedagogika aš jau studijavau. Taip. Šiuo metu aš studijuoju mediciną. Tai manau, netrukus ir dizainą pradėsiu studijuoti, žinai, čia jeigu įrašėjai, tai reiškia norą. Va, ne, čia iš tikrųjų įrašiau, kad būtų lengviau atspėti, kad nu jaučiau visai jau neprieko. Taip, nu, žinai, 3 variantai labai panašus, vienas, ne, tai gal žmonės ir dar gali pasirinkti. Taip, ketvirtas klausimas būtų, kurie atlikėjo pirmoji įdainavo dainą. Jūs simply the best! Padainuot dar, ar ne? Tai buvo variantas A – Whitney Houston, variantas B – Tina Turner, variantas C – Janis Joplin. Taip. Va, net nežinau tokio, prisipažinsiu. Tokia nuodėmė. Tai variantas D, Bonnie Tyler. Gerai. Aš, man šiaip sudėtingas variantas. O kaip tu manai, kieno yra daina? You simply nu, aš matai, dabar turiu atsakymą, tai labai sunku.
Bet aš tau sakiau, kad aš nežinojau atsakymą. Iš tikrųjų, kaip bebūtų keista, ši daina nėra Tinos Turner. Pirmoji ją įrašė vis tik Bonnie Tyler. Taip, o žinok, vat būčiau, tai vat mėlėjai atsakymas D, Bonnie Tyler. Nors aš galbūt dar, tėčiau, gal net tą variantą pasirinkčiau tokį, žinai, vat Aš sakau, aš nedraugauju su pavadinimu, aš su muzika draugauju, bet aš nedraugauju. O tu žinai, kas yra Whitney Houston? Dainininkė. Tu žinai, ką jinai dainuoja? Na, jinai dainuoja, gražiai, žinau, kad gražiai dainuoja. Tikliau, dainavo. Taip, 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 dainavo, bet nieko. Nieko, atleidžiu. Ačiū tau. Gerai, penktas klausimas. Vėlgi iš muzikos tokios srities, kokia nata skamba apatinėje gitaros stygoje? Kokia nata skamba apatinė gitaros styga? Jo, variantas A – re, variantas B – mi, variantas C – sol, variantas D – si. Taigi duodam pasukti šiek tiek laiko smegenėlę žiūrovam. Iš tikrųjų, šitas klausimas labai lengvas, nes... Kaip kam? Nes tiek apatinė, tiek viršutinė nata yra ta pati gitaroje. Viena plona, kitas tara. Na, aš kadangi galiu tiesiog iš eilės išvardinti. Dažnai ir būdavo dainelė mokyklai norėmyje. Tai gitaroje yra šiek tiek kitaip, ten yra tam tikrais intervalais. Tai va, tai kad, sakau, čia turbūt tie, kas groja gitarą, galiausiai galėtų atsakyti. Galima ir paspėlioti. Taip, tai va, manau, jau paspėliojo mūsų žiūrovai ir atsakymas yra... Natalė, mi. Taip, tikiuosi, jūs atsakėte teisingai, nes aš tai būčiau tikrai neatsakęs. Taip, va, taip, šeštas klausimas, apie kurį iš tikrųjų nekalbėjom, tai labai įdomu bus. Kuo Indrė būtų, jeigu nedainuotų? Kaip mes galėjom nepakalbėti? Taip, kitai laidai. Variantas A – šokėja, variantas B – pianistė, variantas C – policininkė, variantas D – aktorė. Dabar turbūt... Tai va, toks irgi klaidinantis klausimas žiūrovam iš tikrųjų. Iš tikrųjų, tai turiu aktorinės patirties, tikrai turiu. Bet vis tik jie būtų kažkaip niekada netraukė. Apie policininkę taip norėjau, bet kaip jau minėjau, kitam tikro amžiaus, ar ne? Taip. Sakiau, jog mano rankos pianistės. Taip. Bet iš tiesų, kai šokėjai pamato mano kojas... Sako, turi būti šokėja. Sakė, turiu šokėjos kelti. O, dar taip va, mėlėjo, sakymas. A, taip, norėtų būti šokėja, bet dar ne vėlu. Aš irgi taip sakau. Čia kiek tu dar gali ir dizainerė, ir šokėja. Aš tiek, iš tikrųjų gyvenimą turiu aistrų, vis tokių, taip noris viską paliesti. Bet labai gerai, neliūdna gyventi, iš tikrųjų. Taip, va dabar irgi šiek tiek į temą, galbūt tai būtų septintas klausimas, kuris iš šių Lietuvos kompozitorių sirgo šizofreniją? Variantas A – Balys Sruoga, variantas B – Juozas Naujalis, variantas C – Juozas Tallat Kelpša, ar variantas D – Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Iš tikrųjų, turbūt, aš... Bet kai pamačiau šitą klausimą, tai lygtais kažkur... Įtariai. Kad ne tiek įtariau, bet iš mokyklos laikų lygtais buvo, kad girdėta. Tai vat galbūt ir būčiau pas... Bet variantas būtų šiek tiek kitas, kurį galvojau, bet tikrai toks... Tai su pirma, čia yra toks irgi gudrus klausimas, nes kas pasirinko A variantą, kur yra Balys Sruoga, tai tam yra tikrai blogai ne tik su muzika, bet ir su literatūra, nes Balys Sruoga, su pirma, nėra jis kompozitorius. Taip, jis yra rašytoja. Taip. Tai jau mažiau variantų, ar ne? Taip. O teisingas variantas. Tai žmogus, kuris sukūrė miškę ir jūrą. Taip, ir tai yra Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Va, iš tikrųjų keista labai, kai sužinai tokius. Aš kaip tik prieš savaitę turbūt pataikiau televizijoje į filmą, kur rodė Sofijos laiškai. Ir ten taip įdomi buvo patikta visa jo biografija, bet vis tik apie šią ligą nebuvo užsiminti. Slepiama tai yra, ar ne? Turbūt, nes netgi
paskaičius apskritai ieškant medžiagos, to nėra parašyta. Labai labai gerai pasiknaisojus, aš tai atradau ir tiesiog sužinojau iš psichoterapeutų. Tai vat norėjau ir sakyti, turbūt matomai, kad studijuojant, tai galėjai daugiau sužinoti. Gerai, einame prie 8 klausimo. Kuris muzikinis žanras padeda įveikti nemigą? Variantas A – rokas, variantas B – džiazas, taip mėgstamas Indras, ar ne? Variantas C – popsas, ar variantas D – klasika. Tai iš tikrųjų toks irgi svarstytinas, gal kai kurie ir, nes iš tikrųjų kiekvienam žmogui skirtingai, vienas galbūt labiau prie ramesnės muzikos, kitas prie tokios trankesnės muzikos, bet vis tiek... Nes aš girdėjau, jo geriausiai smegenis išvalo metalas. Taip. Numirčiau turbūt. Aš irgi numirčiau. Man tai nelabai būtų tinkama. Čia būtų tas paskutinis lašas. Čia jau kai užmirktum, tai jau nebesikeltum. Iš tiesų taip, džiazas, aš tai manau, kad ir koks jis būtų gražus, lėtas ir baladinis, tai vis tiek yra per didelio krovas smegenim. Tai va čia turbūt yra, ne, bet tai gal kaip ir rokas daugam, kad ir patinka, bet vis tiek kaip tu mėgi, norisi šiek tiek tos ramybės. Taigi teisingas atsakymas yra klasika D variantas, klasikinė muzika. Nors klausimas, ar aš galėčiau prie jos užmėgti, bet ne šiek tiek raminanti, tai turbūt būtų lengviau. Gal tu nesi girdėjus gražių klasikos kūrinių? Gal tu žinai tuos standartus, kuriuos tikrai žino visi tiesiog mokykloje ir nedaugiau. Tai, nu, aš prie Bacho gal irgi neužmigčiau. Tai jau dažiu, ką galbūt. Arba prie Wagnerio. Nors mano krikštasinis, tarp kitko, žinok, mašinai, kai važiuodavo ir jeigu norėdavo jį užmigdyti, visą laiką paleisdavo klasikinę muziką. Nes vaikas kitaip nemiegodavo. Namie paleisdavo irgi klasikinę muziką. Taip, nes tiesiog kitaip jis neužmigdavo. Aš jis dėvinu Chopiną, aš tikrai galėčiau užmigti prie muziką. Tai, bet, tai vyrai. Gerai, einame prie 9 klausimo. Kas sukūrė Lietuvos himną, namelėje? Jeigu nesakytite šitą klausimą, tai nežinau. Bet pateikime variantus. Tai A. Maironis, B. Vincas Kudirka, C. Simonas Daukantas, ar D. Salomėja Nėris. Kodėl tai jokiesi iš tam tikrų variantų? Tai aš labai norėčiau pamatyti, kaip dabar atsakinėja žiūrovai. Norėtų pamatyti, kaip Simonas Daukantas rašė himną? Norėčiau. Aš irgi. Pasijokiam, užtenka ir teisingas atsakymas. Išduok paslaptį. Vincas Kudirka. Šaunuolė, 10. Taip, ir paskutinis 10 klausimas, kokiam projekte Indrė nedalyvavo? Nedalyvavo. Taip, nes dalyvavo iš tikrųjų labai daug projektų. Bet tikėkimės ir šį projektą tave pakvies, kuriame tu nedalyvavai. Taigi variantai būtų A. Lietuvos balsas, variantas B. Chorų karai, variantas C. Mes vieno kraujo, ar variantas D. Muzikinė kaukė, taigi mėlėjai, kuriame projekte nedalyvavo Indrė. Tu žinojai? Ne. Aš dabar prieš visus irgi atskleidžiu tiesą. Ai. Ne, iš tikrųjų, nes rašo visur. Nors šiaip iš tikrųjų būčiau galbūt atspėjus, ta prasme, perskaityti tai atmetimo būdu, galbūt ir pasirinkčiau būtent tą variantą. Nes tie tokie labiau populiarsi, tas dabar, kadangi turbūt tas laikotarpis, ką tu dabar mokaisi, tai daugiau mažiau dabar vyksta, tai čia tokie irgi žmonėm. Taip. Tai va, taigi Indrė nedalyvavo muzikiniai kaukai. Bet tikėkime dar tave pakvietim. Tikėkime. Tai va. Tai ką, ačiū mėlieji, tikiuosi atsakėte į daug klausimų. Ačiū tau, Indrė, kad buvai pas mus šį vakarą, kad ir pasijuokėm ir labai džiaugiuosi, kad neteko paverkti, kad čia kad linksmiau pabuvo. Ir sakau, iki pasimatymo jum ir susitiksime po kokių 15 minučių dar plus protmušyje. Registruokitės www.iqlife.tv puslapyje. Iki!